Tai yra, negali būti pateisinamas toks teisinis reguliavimas, pagal kurį atvykti į Lietuvą ir joje gyventi užsieniečiui būtų leidžiama tik tokiu atveju, jeigu jis kitoje valstybėje teisėtai sudarė santuoką ir registravo partnerystę su kitos lyties Lietuvos Respublikos piliečiu ar teisėtai gyvenančiu Lietuvoje užsieniečiu. Šiame kontekste Konstitucinis teismas pažymėjo, kad iš Konstitucijos kylanti įstatymų leidėjo pareiga nustatyti tokį, kaip aš minėjau, su laisvu asmenų judėjimu Europos Sąjungoje ir migracija susijusi teisinį reguliavimą, kurio būtų įtvirtinta teisė šeimai sukurtai dviejų tos pačios lyties asmenų kitoje valstybėje teisėtai sudarytos santokos ar registruotos partnerystės pagrindų susijungti, negali būti aiškinama kaip keičianti Konstitucijos 38 straipsnio 3 dalyje įtvirtinta santokos samprata. Dabar trumpai apie tas nuostatas Europos Sąjungos teisės, kuriomis remdamasis taip pat Konstitucinis teismas padarė šias išvadas, tai yra į kurias Konstitucinis teismas atsižvelgia nagrinėdamas šioje byloje. Taigi, apibendrindamas byloje aktualų Europos Sąjungos teisinį reguliavimą, Konstitucinis teismas pažymėjo, kad Europos Sąjunga yra grindžiama tokiamis pamatinėmis vertybėmis, kaip pagarba žmogaus orumui, laisvė, demokratija, lygybė, teisinė valstybė, pagarba žmogaus teisėms, įskaitant mažumoms priklausančių asmenų teisės. Santokos ir registruotos partnerystės sutarties sudarimo sąlygų teisinis reguliavimas pagal Europos Sąjungos teisę yra valstybė narių kompetencija priskirtas rytis. Valstybės narės neprivalo nacionalinės teisės aktuose numatyti tos pačios lyties asmenų santokos. Viena iš Europos Sąjungos piliečių teisių vis dėlto yra teisė laisvai judėti ir apsigyventi valstybių narių teritorijoje. Laisvas asmenų judėjimas kartu yra viena iš vidaus rinkos veikimo prielaidų. Užtikrinant tokį laisvą asmenų judėjimą, turi būti gerbiamas Europos Sąjungos piliečių privatus ir šeimos gyvenimas. Paisoma bet kokios diskriminacijos, be kita ko ir dėl lyties, seksualinės orientacijos draudimo. Europos Sąjungos piliečių teisė laisvai judėti ir gyventi valstybių narių teritorijoje suteikiama ir jo šeimos nariams, kuriais yra laikomi jo sutuoktinis, taip pat ir partneris, su kuriuo Europos Sąjungos pilietis teisėtai sudarė registruotą partnerystę, remiantis valstybės narės teisės aktais. Sąvoka sutuoktinis reiškia asmenį sudariusi santuoką su kitu asmeniu. Ši sąvoka, kaip jis suprantama pagal Europos Sąjungos teisę, yra neutrali lyties po atžvilgiu ir gali apimti tos pačios lyties, kaip ir Europos Sąjungos pilietis sutuoktinį. Valstybės narės privalo atsižvelgti tos pačios lyties asmenų kitoje valstybėje narėje teisėtai sudaryta santuoka, taip pat registruota partnerystė, tiek kiek tai būtina šių asmenų teisių kylančių iš Europos Sąjungos teisės, be kita ko teisės laisvai judėti ir gyventi valstybių narių teritorijoje įgyvendinimui ištikrinti. Tokia pareiga niekaip nepažeidžia atitinkamos valstybės narės nacionalinio savitumo ir nekelia grėsmės viešai tvarkai. Viešosios tvarkos kaip nukrypimo nuo pagrindinės laisvės pateisinimo sąvoka asmenų judėjimo laisvės ribojimo kontekste suprantama siaurai. Viešąją tvarką galima remtis tik realios ir gana didelės grėsmės kylančios pagrindiniam visuomenės interesui atveju. Todėl atsižvelginti tai, valstybė narė, įskaitant ir Lietuvos Respubliką, negali remtis viešosios tvarkos išlyga, be kita ko tuo, kad jos teisėje nėra numatyta tos pačios lyties asmenų santuoka ir registruota partnerystė, siekdama neleisti susijungti Europos Sąjungos piliečio, be kita ko ir savo piliečio, pasinaudojusio savo judėjimo laisve, ir tos pačios lyties trečiosios šalies piliečio kitoje valstybėje narėje teisėtai sudariusių santoką ir registravusių partnerystę šeimai. Tokios yra bylai aktualios Europos Sąjungos teisės pagrindinės nuostatos. Taip pat paminėsiu bylai aktualias Europos žmogaus teisių konvencijos ir ją atskleidžiančios Europos žmogaus teisių teismo praktikos nuostatas, kurios taip pat buvo aktualios byloje. Taigi, apibendrindama šias nuostatas, Konstitucinis teismas pažymėjo, kad pagal žmogaus teisių ir pagrindinių laisvų apsaugos konvencijos 14 straipsnį diskriminacijos draudimas taikomas ir diskriminacijai dėl asmens seksualinės orientacijos. Turi būti itin svarios ir įtikinamos priežastis pateisinti skirtingą asmenų traktavimą dėl lyties, taip pat dėl jų seksualinės orientacijos, ypač kai toks traktavimas yra susijęs su teisinėmis ginamomis pagal konvencijos 8 straipsnį, tai yra teisė į privataus ir šeimos gyvenimo gerbimą. Vien asmenų seksualinės orientacijos pagrindų daromi skirtumai pagal konvenciją yra nepateisinami.
Pagal konvenciją valstybėms konvencijos dalyviams yra paliekama vertinimo laisvė reguliuoti atvykimo į valstybę, išvykimo iš jos ir gyvenimo joje sąlygas ir tvarką. Tačiau, be kita ko, taip pat pagal konvenciją nėra nustatyta bendra pareiga valstybėms narėms, valstybėms dalyviams, atsiprašau, vidaus teisėje užtikrinti tos pačios lyties asmenims galimybę sudaryti santuoką ar leisti partnerystę. Šioje srityje valstybės naudojasi taip pat savo vertinimo laisvę. Tačiau pagal konvencijos 8 straipsnį ir tos pačios lyties asmenų porų privatus ir šeimos gyvenimas turi būti saugomas lygiai taip pat, kaip ir skirtingų lyčių asmenų porų. Nes tos pačios lyties asmenų porų sukūrusių stabilius de facto santykius padėtis šeimos gyvenimo požiūriu yra lygiavertė arba vienoda. Nors pagal konvencijos 8 straipsnį asmeniui ir šeimai nėra garantuojama teisė gauti leidimą gyventi konkrečioje valstybėje, valstybė nustatydama leidimų gyventi joje išdavimo teisinį reguliavimą privalo paisyti konvencijos 14 straipsnio, kuris, kaip minėjau, draudžia diskriminaciją, aiškinama kartu su konvencijos 8 straipsniu, kuris, kaip minėjau, garantuoja asmens teisę į privataus ir šeimos gyvenimo gerbimą. Todėl negalima diskriminuoti asmenų, įskaitant tos pačios lyties asmenų poras, vien dėl jų seksualinės orientacijos ir neproporcingai riboti konvencijoje garantuojamų jų teisių, be kita ko teisės į privataus ir šeimos gyvenimo apsaugą. Šioje srityje siekis apsaugoti tradicinę šeimos sampratą negali būti laikomas įtikinama ir svaria priežastimi pateisinti kitokį skirtingų lyčių ir tos pačios lyties asmenų porų traktavimą, sprendžiant ar suteikti sutuoktiniui ar partneriui leidimą gyventi šalyje dėl šeiminių priežasčių. Taigi, tokios konstitucijos Europos Sąjungos ir Europos žmogaus teisių konvencijos nuostatos, į kurias Konstitucinis teismas atsižvelgia priimdamas šį nutarimą. Aš taip pat paminėsiu, kaip Konstitucinis teismas išaiškino įstatymą, ginčiamą įstatymo nuostatą, būtent kodėl jinai neprieštarauja iš Konstitucijos, taip pat ir iš Europos Sąjungos ir Europos žmogaus teisų konvencijos kylančiams reikalavimus. Trumpai pasakydamas, kad įstatyme dėl užsieniečių teisinės padėties yra nustatyti užsieniečių atvykimo ir išvykimo buvimo ir gyvenimo prieglobščio ir laikinosios apsaugos suteikimo integracijos ir sprendimo dėl užsieniečių teisinės padėties apskundimo tvarka. Įstatyme yra apibrėžtos šeimos narių ir šeimos susijungimo sąvokos tik nurodytų teisinių santykių srityje. Įstatymas nėra skirtas šeimos narių sąvokai apibrėžti ir šeimos susijungimui reguliuoti, kiek tai susiję su kitomis nei nurodyta įstatymo pirmojo straipsnio pirmoje dalyje teisinių santykių sritimis. Taigi, įstatymas yra skirtas be kita ko laisvo asmenų judėjimo Europos Sąjungoje ir migracijos klausimams reguliuoti. Ginčiamo įstatymo 43 straipsnio pirmosios dalies 5 punktų yra reguliuojamas šeimos susijungimas kaip vienas iš laisvo asmenų judėjimo Europos Sąjungoje ir migracijos klausimų. Pažymėtina, kad įstatymo, be kita ko ir ginčiamų 43 straipsnio 1 dalies 5 punktų, nėra reguliuojami teisiniai santykiai, kurios reguliuoja kiti įstatymai, tai yra civilinis kodeksas ir civilinės būklės aktų registravimo įstatymas. Vadinasi, nėra pagrindo teikti, kad ginčiamas įstatymo 43 straipsnio 1 dalies 5 punktas yra aiškintinas atsižvelgiant į civilinėme kodekse civilinės būklės aktų registravimo įstatyme nustatytą teisinį reguliavimą. Tai yra, nėra pagrindo teikti, kad pagal įstatymo 43 straipsnio 1 dalies 5 punktą negali būti išduodamas leidimas laikinai gyventi užsieniečiui, kuris nėra Europos Sąjungos ar Europos Laisvosios prekybos asociacijos valstybės narės pilietis šeimos susijungimo atveju, kai Lietuvos Respublikoje gyvena tokio užsieniečio sutuoktinis arba asmuo, su kurio sudaryta registruotos partnerystės sutartis ir kuris yra Lietuvos Respublikos pilietis arba užsienietis, turintis leidimą gyventi ir kuris yra, kaip aš minėjau, tos pačios lyties. Taip pat aiškindamas įstatymą dėl užsieniečių teisinės padėties 43 straipsnio 1 dalies 5 punktą, Konstitucinis teismas pažymėjo, kad čia yra nustatytas vienas iš leidimo laikinai gyventi išdavimo užsieniečiui šeimos susijungimo atveju pagrindų, kai jis yra sudaręs santuoką arba registruotą partnerystę kitoje valstybėje, teisėtai sudaręs santuoką arba registruotą partnerystę su Lietuvos Respublikos piliečiu arba Lietuvoje teisėtai gyvenančiu užsieniečiu ir kad
Nei šiame punkte, nei kitose įstatymo nuostatose nėra įtvirtinta, kad užsienietis ir jo sutuoktinis arba asmuo, su kuriuo sudaryta registruotos partnerystės sutartis, turi būti skirtingų lyčių asmenis. Taip pat nėra įtvirtinta, kad užsieniečio ir Lietuvos Respublikos piliečio arba užsieniečio turinčio leidimą gyventi santoką registruotą partnerystę turėtų būti įtraukta į apskaitą Lietuvos Respublikos civilinės metrikacijos įstaigoje. Taigi, vadinasi, ir nėra pagrindo teikti, kad negali būti išduodamas leidimas ir tais atvejais, kada santuoka sudaryta arba partnerystė yra registruota kitoje valstybėje teisėtai su tos pačios lyties asmeniu. Ir kaip minėjau, aišku, teismas neišvengiamai atsižvelgia ir į Europos Sąjungos teisės normas, pagal kurias, kaip aš minėjau, negalima remtis tuo, kad valstybė nėra pripažįstama tos pačios lyties asmenų santoka registruota partnerystė, neišduodant leidimą laikinai gyventi šeimos nariui, kuris yra tos pačios lyties ir sudarė santoką registruotą partnerystę kitoje valstybėje Europos Sąjungos narėje. Taigi tokie yra pagrindiniai Konstitucinio teismo argumentai ir pats pabrėšiu dar kartą, kad tai nėra oficialus Konstitucinio teismo nutarimo tekstas ir kad oficialus Konstitucinio teismo nutarimo tekstas bus paskelbtas dar šiandien Konstitucinio teismo interneto svetainėje ir teisės aktų nustatyta tvarka teisės aktų registre. Byla yra baigta.